Sveiki, visi su jumis sveikinasi Matsbagas ir šiandien žaidžiam dar vieną horror mapą. Ir netgi pašok mane, nu vat, spaudžiu space. Ve, klausykit, ve. Neina pašok, visiškai. Na gerai. Ką tas kalmaras čia veikia, vat fa. Pala. Kai kietai. Gerai, dabar viskį nusisukit. Man eina iššokti tualetą, nesąmonė. Nu gerai. Tada. Gerai, baigiau. Taisyklės nereikia. Padarė Doodlecraft kažkoks. Gerai, pradedam. Put. Doodlecraft produkcijos. 780 mes studija. Ką? Wow. Nenu, ką jie čia veikia? O, žiūrėk, ką į namuščius. Ole, gerai čia atrodo. Palauk, bliski. Nusistatysiu laiką, kad galėčiau žinot, kad reikia baigti video. Ir... va. Nu gerai. Čia yra... kažko... o... jo, dingsta kračia. Gerai, einam. Mačiau šitą žaidį vėja vaikis. Ir jam visai buvo baisu, ir jau man dabar visai nebaisu. Ai, nu čia aš galiu uždarytis. Kaip smagu, čia visai po 11.59. Pas mane dabar po 8.07. Pala. Čia nėra kažko įdomos. O, kur jo akys, kaž... ai, nelies, mes dar tik pradedam. Ups. Ką čia turim? Neatsidaro, šiurpuliai mane krečia visai. Čia tams ir vėl neina pašokti, aš noriu pašokti. What? Kas čia? Kaip įdomu. Aha. Neatsidaro, drabužiai čia. Ale tos nuotraukos kokios geros. Ai, jau žinau, kad čia nuo laiptų nusiversti. Negalima. Ai, pala. Šitą ne vėjevą įkišaitį. O gal ir vėjevą įkišaitį. Bet žinau, kad tas pats populiariausias youtuberis PewDiePie. PewDiePie žaitį. PewDiePie. Dar net minutys nežaidžia mano. Kažkas trankus. Ai, jau žinau, dabar žiūrėk iššoks. Ai, ne, ne, iššoko vėl. Radijas. O, atsidaro durys. O šitos? Ne. Ir... nenukritom, valiu. Čia gal geriau greit bėgt reikia man. Vis tiek čia neįdomu. Neatsidaro jūs. Einam toliau. Nuo laiptų reikia tik tai nenukristi. Neuždariau durų. Nu ir gerai. Šitais užtat uždarys. Palariai garsus pasididin. O. Dabar reikia padidint biskį. Ai, va, viskas gerai. Aš tai čia net neskaitysiu ten. Tų četų. Dabar. Vis tiek išsigandau, kad ir žinau, kad iššoks, vis tiek išsigandau. Ale, failas, negaliu aš. Bet šiaip nelabai čia. Kažkaip. Normaliai. Ir... einam tolyn. Ką tu? Ką tu?
Merk. Opa. Nabaisu visai čia. Opa, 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 opa. Nu ir ką čia turim? Dar vien zombis, ane bus? Zdariova. Kaži, ait man į vidų. Opa. Kai man iš čia išėjt? O jo, va čia tai ga. Kas čia per daug vaikai verkia, what the fuck? Aik, tu negaliu, išleiskit man iš čia greičiau. Išleiskit! Išleiskit! Jau 5 minutės epizodas tiesis, jau dar nieks neišsigandų. Too quiet, kažkas ten mačiau, ar kas ten parašyta, jūs susistabdykit video. Ir man pasakyti, o, pagaliau, dabar kas išauks? Niekas neišauko. U, kas ten? Geras. Iš ten kažkas turės dar išaukti, jaučiu. Opa, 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 opa. Ai, jau šitą PewDiePie žaidį. Karočia. Už tai, kad atsimenu, aš dar ieškau mepų ir kažkaip radau. Nu ir kasgi čia atsidarys? Kas čia per daug garsai? Aikt. Šitos net neatsidaro. Ir opa. Nežinau, kelintas čia šiaip kambarys jau daug praėjo. 5-6 gal. Neatsidaro. Opa. Netgi šiurpuliukai perėjau. Šiaip jau atidarytos dažniausiai būna. Ką čia reiškia? Nesuprantu aš arabų kalbos, tai yra čia. La la la, atidarom, nieko nėra. Zdarova. Kas čia? Geriam kraujo. Kuo čia trankaisi? Duris, nelaužyk durų. Duris laužu dar, matai čia. Kas čia? Dega grindys, viskas dega, kara čia. Tas laikas vis tas pats būna, kas per nesąmonį. Opa. Čia aš nelysiu jo. Jau, sukasi karo čia. Ką dabar darysim? Tai einam čia. Nenoriu aš ten lyst. Neįdomu, pirmai buvau ten. Nebaisu. Kažkas tai būna ten, bet kažkaip tai sinasauniai. Ir vėl atidarytus. Nu aš nelysiu, eik tu ši. Dūmų pilna, aš negaliu girdėti. Jų reikiant, šaukiant, kažkas ten buvo karo čia. Kas čia iš vis? Ai, jau žinau, čia karo čia. Yra stulpiukas. Jau čia kokios kiaulys prikabintos, tik teks stulpiukas pakeistas. Ale geras. Jo, čia tai tamsu. Opcija, aš nenoriu raudonų. Nu gerai, gerai. Kas čia? Pasakykit į komentarus, parašykit, ką jums čia primenu. Tai vat. Nepamirškit, aišku, paspausti like. Aš aukojuosi čia. Dėl jūsų. What the... Nu, raudona, nu. Viskas raudona, tai gražu. Opa, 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 opa. Kodėl čia taip greitai? Čia aš neįsiu, tualetas neįdomu, nenoriu dar į tualetą. Opa, naujus durys. Nieko nėra. Tualetas. Olė, čia daug tualetų iš tikrųjų. Aš buvau išrinktas. O, ne.
sukasi galvama, pala. Pagaliau 12. Eina savo jau nusibodu žaisnė. Man atrodo, pereinam šitą kambarį ir baigiam epizodą. Zdarova. Bėgam, bėgam vėl. Bėgam. Opa. Dabar leitumas. Rimtai. Kas jau parašyta? Nupala. Dabar atgal neatsisukta, ne? Ok. Nenukristas liustras ant manęs. Ir baigiam šitą epizodą. Laukite kitos serijos, kas nutiks. Jeigu norit pamatyti antrą dalį, nepamirškit paspausti mygtuko like ir prenumeruoti mano kanalą. Ate.